Kevinas Pangosas prieš Donatą Sabeckį. Sabeckis iš toli, nesiryšta atakuoti, perdavimas Echodui. Priekinė Kauno Žalgirio linija, Hartenšteinas ir Masiulis. Dabar Hartenšteiną pašokdina. Ir aišku, tokie epizodai prideda pasitikėjimo jam. Keičia Kevina Pangosą Paulius Valinskas. Vėl pasirodo aikštėje Sabeckis, taiklus jo baudos metimas. 15 sekundžių iki jos pabaigos. Čia perskaito Donatas Sabeckis Pauliaus Valinsko sumanimą su Šiaulių komandos žaidime. Pangosas čia klysta. Pangosas ir Edgaras Ulanovas iš karto pažeidžia taisyklės. Dar vienas šansas Sabeckis ir pataiko šį kartą. Čia geras Pangoso perdavimas Masiuliui, bet Masiulis gauna stogą. Su Antanu Kavaliausku. Hilas gerai, čia dabar suvaikšto kamuolys Sabeckis ir du taškai Donatas Sabeckis. Pristabdytas kiek labiau, kol kas 5 taškai sąskaitoje, bet čia. Grįžta jis į Šiauliams. Sabeckis, du taškai su pražanga Donatas Sabeckis. Trečioji asmeninė pražanga, o Donatas Sabeckis užtikrintai. Vislavas Koreniukas. Donatas Sabeckis, Koreniuko užtvarą jam ir žaidžia Donatas Sabeckis su Koreniuku. Ir labai gerai čia susikeitė Žalgirio krepšininkam. Yra vienos tų, kuriuose galima pasikelti tuos sezono vidurkius. Čia Sabeckis labai lengvai įveikia Kevino Pangoso gynybą. Sabeckis. Pražanga fiksuojama Aizija Hartenšteinui. Sabeckis prameta pirmąjį baudos metimą. Antrąjį pataiko. Daugiau jaunimo, kuris dar nėra apšaudytas ir kuris žengia tik pirmosius žingsnius Lietuvos krepšinio lygoje. Donatas Sabeckis meta ir pataiko komandos kapitoną Arvydą Čepulį, kuris na bene trečiosios pozicijos žaidėjas. Tolimas metimas netaiklus, prameta Vytenis Lipkevičius. Garučka pelnydavo nacionalinėje krepšinio lygoje. Oi! Donatas Sabeckis ir Martynas Echodas. Aiški Tomo Lekūno mintis. Oi, dar kartą panašiai tokia. Dėlininkaičio tolimo šūvis, metimas netaiklus, atkamoja kamuolį Donatas Sabeckis. Na, tikrai galingas krepšininkas yra Martynas Echodas. Atletiškas žaidėjas. Fiziškai tvirtais krepšininkais. Dešimt sekundžių ir koks perdavimas, dėjimas iš viršaus. Vladislavas Koreniukas po Donato Sabeckio perdavimo, kuris dar ir kamuolį perima. Ir štai tai baigia rungtynių pirmąją dalį. Rezultatyvumo balų surinko Tomas Lekūnas, 9.4 atkovoti kamuoliai. Šiauliai, Aidi tribūnose. 14 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, Lekūnas 1-1. Laisvas paliktas Sabeckis ir gerokai vykresnio Artūro Valeikos. Sabeckis iš trijų taškų zonos 3 taškai. Tais metimais iš trijų taškų zonos, kad jie nepasiekia tikslo. Martynas Echodas. Saulius Kulvietis žaidžia 12-ąjį, dabar Mantas Šerkšnas 12-ąjį turi. Sabeckis. Pražanga. Taikli Donato Sabeckio bauda. Ir Donatas Sabeckis gali sumažinti dar labiau deficitą. Toškų nėra, pats atkovojo kamuolį Sabeckis ir dar kartą priverčia prasižengti varžovą. Bravo Donatui Sabeckiui iš komandos Lietuvos krepšinio lygoje. Pataiko Sabeckis. Šerkšnas 8 sekundės Vytautui ir perdavimas biručio link. Perdavimas nesėkmingas, pražanga aikštės viduryje prieš Donatą Sabeckį iš 5. 3-6. 4-6, taip atsiprašau. Šiame sezone. Ir dėjimas iš viršaus rinktas, bet tai yra skinių rezultatas geresnis. Tokiu atveju jo jau niekas nebepavys. Echodas. Pirmas, Lietuvos rytas antras, Lietkabelis trečias, Neptūnas ketvirtas. Dar kova vyksta dėl penktosios vietos. Jeigu Vytautas šiandien laimė, yra 7. Ir jeigu šiandien Vytautas iškovoja pergalę irgi. Dar vienas dėjimas. 8.79 prieš Nevėžį. Neptūnas 69, taip.
60 Vytautų, imsis iniciatyvos Delininkaitis. Perima kamuolį Donatas Sabeckis ir Delininkaičio protinga pražanga, grubi. Tokias rungtynės sužaidė Artūras Valeika, netoli trigubo dublio buvo. 34 naudingumo balus surinko, o čia kaip žaidžia Donatas Sabeckis. Taip išlaikė kamuolį, dabar ir persimetė jį ir pelnė du taškus. Donatas Sabeckis meto baudas. Jau dabar 88-86, dar 6 minutės 10 sekundžių. Echodas, du taškai, rezultatas lygus, 88-88. Visas lygos naujienas rasite LKL Facebook'o paskyroje.